Eteryje laida savaitės aktualijos. Šioje laidoje matysite. Šiaulių ugdymo įstaigos ketina centralizuotai pirkti maisto produktus. Taip siekiama sutaupyti ir pagerinti kokybę. Šiaulių universitetas ir tardymo izoliatorius savo bendradarbiavimą įtvirtino pasirašytą sutartimi. Milijonus prarijusių menų inkubatoriaus pastatą Šiauliai jau svarsto parduoti iš varžytinių. Miesto savivaldybėje jau sudaryta speciali darbo grupė, kuri rūpinsis ugdymo įstaigų viešaisiais pirkimais. Planuojama, kad maisto produktus iki mokyklinėms ir kitoms švietimo įstaigoms pirks savivaldybės specialistai. To pagydauja trečdalis Šiaulių ugdymo įstaigų, didžioji jų dalis lopšeliai darželiai. Pasak Šiaulių mero pavaduotojo, centralizuotai perkant maisto produktus esą atsiras galimybė juos ne tik nupirkti pigiau, bet ir geresnės kokybės. Pats tikslas yra vis dėlto dar labiau pagerinti maitinimo kokybę, tai yra, kad tiek įstaigose mūsų besimaitinantis vaikai gautų dar geresnės kokybės maistą. Na, natūralu, kad tikime šiek tiek galbūt ir sutaupyti, nes vykdant didesnės apimties pirkimą, teoriškai turėtų irgi kainos, sakykime, mažėti. Na, kaip praktikui bus, aišku, pamatysime, bet kuriuo atveju tikrai daromas didžiulis darbas ir labai malonu, kad vyksta glaudus bendradarbiavimas su pačiomis įstaigomis, su taip pat veterinarijos tarnyba. Artimiausiu metu ketinama parengti pavyzdinį valgiaraštį, kuris esą tiktų visoms įstaigoms. Tai darytų profesionalūs dietologai, kontroliuojami maisto ir veterinarijos tarnybos. Dabar ugdymo įstaigos valgiaraščius turi parengti pačios. Tai įprastai daro įstaigos bendrosios praktikos slaugytojos. Jų teigimu, valgiaraščio sudarymas atima daug laiko. Kadangi mes turim papildomų darbų rūpintis vaikų sveikata, tai negali viso laiko skirti mitybos parengimui. O dirbdamas vien tą darbą galėtum atidžiau viską atidirbti. Naujai atvarka itin patenkinti sanatorinio lopšelio darželio Pušelė vadovai, mačia įstaiga lanko alergiški vaikai. Todėl specialus profesionalų parengtas valgiaraštis būtų itin pravartus. Vaikų, kurie serga alergijomis, iš tiesų yra labai daug ir jų pastovi ir nuolat didėja. Jeigu mūsų darželė anksčiau būdavo vaikai dar ir su kitokiais susirgimais, tai dabar praktiškai visa didžiąją dalį užima vaikai su alergijomis. Ir kas liečia jų maitinimą, tai iš tiesų mums tai būtų be galo didelė pagalba, jeigu vaikams tausojantį antialerginį valgiaraštį parengtų dietistas, specialistas, kuris dirba būtent tą kryptim, kuris turi patirtį, kuris yra tai atidirbęs jau. Tai iš tiesų mums tai būtų labai geras dalykas. Centralizuotai pirkti maisto produktus ir turėti bendrą valgiaraštį šiuo metu pagydauja 33 Šiaulių miesto ugdymo įstaigos iš maždaug 70. Ateityje pagydaujančių prisijungti prie maitinimo centralizavimo tikimasi bus daugiau. Maisto produktai centralizuotai bus perkami ne anksčiau kaip po pusmečio. Kelmės rajone vėl surengtos šunų bėgimo varžybos. Tai šunų sporto šventė, juokauja jų organizatorius. Laukiami visi bėgikai, nesvarbu kokia veislė, kilmė ir dokumentai ar visai be jų. Varžybose gali dalyvauti bet kuris šuo, kuris turi 4 kojas, netgi nebūtinai, jeigu jisai ir turėtų 3 kojas, svarbu, kad jisai bėgtų nuo starto linijos iki finišo linijos. Ir visiškai nesvarbu, ar jisai gražus, negražus, ilgos kojos, trumpos kojos. Atrodytų jėgos nelygios, kur jau ten taksui varžyti su ilga kojų retriveriu. Tai visai nesvarbu, nutarė per 70 šunų mylėtojų. Mat daugeliui svarbu olimpinis principas – dalyvauti. O mes atvažiavom gerai laiko praleisti, tiesiog padraugauti. Su žmonėm tarp šunų pabūti, tarp tokių pat, galbūt, išprotėjusių. Pretenduojate prizą? Ne, nepretenduojam. Pretenduojam tik prabėgti trasą ir sudalyvauti gražioje šventėje. Ne liūdnai, bet vertinam realiai savo galimybę, žinokit, jūs pasižiūrėkit, kokių ilgakojų šunų yra. Jaudinančios varžybų akimirkos. Tiesiai finišo link lekia klusnusis vokiečių aviganis. Aplodismentų sulaukia ir ryštingumu nenusileidžiantis mažutis korkis. Jo konkurentas – Jorkšyro terjeras. Greitį demonstruoja bėgimo trasų favoritai vipetai ir kiti uodeguotieji. Jiems kaip įmanydami padeda šeimininkai. Kokios paslaptis, kad šuo bėgtų paskui šeimininką? Meilė didelė. Šuo turi jausti meilę šeimininkui ir jeigu jis jaus ir atbėgs. Svarbiausia, sakau, ryšys. Ką pažadėjot, kad jis taip gražiai bėgtų? Nieko, laikiau dešros gabalą. O rankoje už tai bėgo. O kitaip turbūt nedėgtų. Jis įsivaizduoja, kad ten zuikis. Ir vejasi maišelį. Vejasi zuikį, ne maišelį, zuikį. Tai va. Taip ir bėgo. Taip ir bėgo.
Ne visus išdykelius sekėsi įkalbėti sportuoti. Kai kam labiau už žaisliuką ar skanėstą buvo svarbiau savireikalai – po pievą palaigyti ar pabendrauti su gentainiais. Nedėmesingiems sportininkams buvo suteikta antro starto galimybė. Nuo po varžybų rezultatų jaudinantis laukimas. Kalyčių grupėje greičiausia buvo vipetų veislės Vega. Mūsų kalytė dalyvauja kursingo bėgimuose ir yra treniruota tam. Nu, kaip sakyt, tik aš nesitikėjau, kad ne taip gerai bėgs pas šeimininką, nes per treniruotę šiandien tai nelabai kaip norėjo bėgti. Bet pasirodo, pavyko. O patinų grupėje greičiausias vėl buvo kieminukas, iš prieglaudos paimtas Toris. Šių varžybų čempiono dubenėlis jam atitenka jau antrus metus iš eilės. Torio šeimininkas sako, kad jo augintinis tik dar kartą įrodė, kad nemielų šunų nebūna. Ir šuo yra šuo, nesvarbu, vat kaip ir minėjo varžybų organizatorius, ar jis beglobis, ar jis kilmingas, jis pasirenka, kaip sakyt, pasirenka pats save. Taip ir buvo šiuo atveju mes. Su žmona nusprendėm ir priglaudėm va ir tokie tie rezultatai. Be dovanų neliko nei vienas šios šunų sporto šventės dalyvis. Iš organizatorių gavo po medalį, o iš šeimininkų po milžinišką porciją skanėstų ir glamonių. Nykė Šiaulių tardymo izoliatorius teritoriją šiemet papuošė įvairios gėlės. Savo rankomis žemę purenė nuteistieji čia ne tik užsiaugino arbatžolių, bet ir nuėmė pirmąjį agurkų, pomidorų, cukinijų bei kitų daržovių derlių. Patys kaliniai sako gyvenantis draugiškai, tad ir į žemę rankas kišo visi ir gėrybės dalyjusi be pykčio. Svogūnai ir dikėliai, burukėliai ir krapai, nu ten irgi nelabai didelė teritorija, bet kaip mūsų ūkio būriai, mūsų yra 30 keli žmonės tik tai, tai tikrai užteka. Šiauliuose, kaip ir kitose šalies įkalinimo įstaigose, skatinant teigiamus nuteistųjų ir suimtųjų asmenybės pokyčius per agrokultūrinę ir ekologinę veiklą, kalėjimo departamento iniciatyva vykdomas socialinis projektas Žalioji oazė. Įstaigos, kurios turi daugiau, taip sakysim, ploto teritorijos, užsiima labiau daržininkystę, kitos ankštesnės daugiau užsiima dekoratyviniais augalais, vazonais, vertikaliais sodais ir panašiais dalykais. Ūkio aptarnavimo būrį naudingų žinių apie augalų bei daržovių auginimą suteikia Šiaulių universiteto botanikos sodas. Jo vadovė sako, nesitikėjusi tokio čia kalinčių asmenų susidomėjimo. Jie dabar turi mintį, kad pasipuošti savo visą teritoriją, išsiauginti vienmečių augalų. Ir jau mūsų klausia, kokių sėklų. Taip kad aš tai nematau, kad žmonės nesidomėtų, tai yra turbūt džiugiausias momentas, kad yra noras jų pačių. Užsidegimu ir noru darbuotis kaliniai stebina ir pačią tardymo izoliatorius administraciją. Stebinti kalinimo įstaigos gyventojų noro gilinti žinias apie ūkio darbus, veiklos netruks ir šaltuoju metų sezono. Patys nelabai tikėjome, kad atsiras tiek norinčių, tiek sugebančių, bet mūsų viltys tos paslėptos pasiteisino iš tikrųjų ir dabar matom tai, ką matom ir žinom, kad tuo darbai nesibaigs, kad žiemos periodo tų darbinės veiklos laukia yra mažai, tai kartu su botanikos sodu vykdysim edukacinę veiklą, mokysim mūsų nuteistuosius tam tikrų veiklų, paskaitos bus vedamos, skaitomos. Na, o atėjus pavasariui vėl, kaip ir kiekvienas žemės ūkio mėgėjas, puls į tas lysvelės ir vėl ten pradėsim tą veiklą. Užmėgsta Šiaulių universiteto ir tardymo izoliatoriaus ryšį įtvirtino ir simbolinė bendradarbiavimo sutartis. Aukštosios mokyklos rektorius sako, kad šias įstaigas sieja bendras tikslas ugdyti. Kitos sutarties pasirašymo mes jau esam padarę tam tikrų darbų ir matyt, tas mūsų bendradarbiavimas gali rasti ir kitų nišų. Tai yra tiek šita įstaiga, tiek universitetas kaip ugdymo įstaiga. Rūpinasi pirmiausia žmogaus gerovė. Su tardymo izoliatoriumi bendradarbiauja ne tik universiteto botanikos sodas. Socialinės gerovės ir negalės fakulteto studentai čia atlieka praktiką, o humanitarinių teistuosius moko ir anglų kalbos.
Šiaulių profesinio rengimo centro prekybos ir verslo skyriuje šventė, į kurią mokiniai pakvietė NATO karius. Oro policijos misiją atliekantis Vengrijos kontingentas pakviestas ne tik ragauti lietuviškų patiekalų, bet ir patys juos gamino. Kepė lietuvių taip mėgstamas bandelės su lašinukais, variškio oboliais. Šią šventę profesinė mokykla stengiasi padaryti tradicinę ir tai labai patinka tiek mokiniams, tiek svečiams. NATO kariškiai, kadangi jau tapo tradicija kiekvienais metais, kadangi jie keičiasi, būtent pakviesti įvairių šalių mūsų gynėjus iš NATO, va, kad jie susipažintų su mūsų virtuve. Aišku, savaime jiems šiek tiek laiko praleidimas, o mum aišku, savaime reklama mūsų lietuviškų patiekalų. NATO kariai noriai domėjosi lietuvišką virtuvę. Patys gamino bandelėms įdarą, net tešlą ruošė. Na, o kai iš krosnės ištrauktos bandelės sugulė ant stalo, sako, šventė pavyko. Malonu ir tai, kad Šiaulių jaunimas pasiūlė susipažinti būtent tokiame renginyje. Mums didelis siurprizas, nors ir nustebom, kad pakvietė, bet maloniai nustebom. Mums įdomu buvo ragauti ir pabandyti gaminti jūsų nacionalinius patiekalus. Nacionalinių patiekalų gamybos ir degustacijos šventė džiugino ir kulinarijos paslapčių besimokančius mokyklos mokinius. Pirma kursiai džiaugėsi galėję karius ne tik pamokyti bandelių kepimo subtilybių. Malonioji šventės dalis – draugystė. Pirmiausia, labai malonu, kad kariai iš Vengrijos, NATO kariai, kurie atlieka oro policijos pareigas Lietuvoje, tikrai nepasididžiavo ir atvyko į mūsų profesinio rengimo centrą. Ir visiškai, kaip patys paprasčiausi žmonės, tiesiog bendravo su mokiniais, su mokytojais, gamino kartu su mumis bandeles, ragavo cepelinų. Tikrai labai, labai maloni patirtis. Profesinio rengimo centras prie kavos podelio NATO karius kviečiantis ne pirmą kartą sako, kad ir Vengrijos kontingentą apdovanos. Ir su portugalais išleista knygutė, būtent lietuviškų nacionalinių patiekalų. Ir palinkėjimas jiems, kad jie grįžė į namus. Galbūt kažką tai pakartotų pas save namuose. Šitie mūsų draugai iš Vengrijos, kurie dabar gina mūsų padangę, taip pat baigė tą šaunią misiją, taip pat gaus knygutės ir prasivež. NATO kariai sako, kad tokios nacionalinių patiekalų šventės jiems irgi malonios. Kariškių bendruomenė jie jau buvo pakvietę ragauti vengriškų skanėstų. Buvusio Elnio fabriko teritorijoje stovintis apleistas menų inkubatoriumi turėjęs tapti pastatas tapo ko ne didžiausių net kelių valdžių išbandymų. Menų inkubatoriaus projekto nepavyko įkasti nei ankstesniai, nei šiai politikų kadencijai. Žlugus projektų ir praradus europinį finansavimą tenka iš naujo sukti galvas, ką daryti su pastatu. Miesto valdžia tikėjosi pagalbos iš verslininkų, prašyta, kad šie patartų ką daryti. Deja, iš jų jokio susidomėjimo ir patarimų nesulaukta, savivaldybė ir vėl nežinioje. Pasiūlymų negavom. Dabar vėl atėjo laikas, kai teks kažkokius žingsnius imtis jau pačiai savivaldybei. Tai yra arba užkonservuoti, arba parduoti pagal privatizavimo įstatymą šį objektą, arba patiem kažką daryti, toliau tęsti šį projektą kažkokiam kitom jėgom, kitom investicijom. Vienas iš realiausių inkubatoriaus likimo variantų pastatą vaiduoklį parduoti, kokia šio objekto vertė turto skyriaus vadovas įvardyti negali, tačiau bent jau išlaidas ir nuostolius galime suskaičiuoti ir patys. Beveik prieš dešimtmetį pirktas vienas iš labiausiai apleistų Elnio fabriko pastatų anuomet savivaldybei kainavo daugiau kaip 300 tūkstančių litų. Techninis projektas atsijojo daugiau kaip 200 tūkstančių, dar papildomai apie porą šimtų tūkstančių litų kainavo teisinės paslaugos ir darbo užmokestis regiono plėtros agentūrai. O šiemet nutraukus projektą savivaldybei teko gražinti apie 400 tūkstančių eurų jau įsisavintos europinės paramos. Buvęs darbų rangovas per teismus siekia prisiteisti dar apie 200 tūkstančių eurų. Taigi susumavus visus šiuos skaičius išeitų, kad menų inkubatorius jau prarijo beveik milijoną eurų ir teberyja iki šiol, mat reikia samdyti saugos bendrovę, kuri kasdien saugotų šį objektą. Tačiau panašu, kad net ir pardavus objektą aukcione, tokių pinigų susigražinti nepavyks. Pasak savivaldybės turto skyriaus vedėjo, brangiausiai šiemet savivaldybė aukcione pardavė buvusios Dubijos mokyklos pastatą, o tai gerokai daugiau negu būtų galima tikėtis gauti už menų inkubatoriaus pastatą. Ten mes pardavėm už 1,5 milijono litų.
tai šitas objektas tikrai neturės tokios vertės, jis bus daug, turėtų būti daug pigesnis, nes jo ir būklė blogesnė, ir paskirtis, kas liečia paminklosaugą, yra tokia apribota. Pusketvirto tūkstančio kvadratinių metrų ploto pastatas pastatytas 1911 metais ir yra įtrauktas į kultūros vertybių registrą. Nuostolingo ir skandalingo menų inkubatoriaus likimą miesto politikai turėtų nuspręsti šiemet. Ką daryti su pastatu turi paaiškėti iki to laiko, kol bus suformuotas ateinančių metų biudžetas. Šiaulietė Zinaida tvarkyti artimųjų kapų skuba bent kartą per savaitę. Artėjant visų šventųjų dienai, ji kaip ir daugelis stengiasi kuo gražiau sutvarkyti kapą. Tačiau šis laikotarpis tikras galvos skausmas atliekų tvarkytojams, nes gyventojai vis dar į buitinių atliekų konteinerius meta žalieną, sumaišytą su plastiko ar stiklo atliekomis. Kad atliekų kapinėse nerušiuoja, pripažįsta ir Zinaida, ir mylimos žmonos kapą tvarkantis Romualdas. Nu, kad nėra turbūt atskirai, kur čia sudėti. Turbūt, kad metam į tą patį, nes aš bent nemačiau, gal nepastebėjau tiesiog. Nu, taip turėtų būti, bet matot, kad kitą kartą taip išmeti į vieną. O šitą dėžę ir taip, o šiaip žinoma, jeigu esi žmogus pilietis, tai reikia tą daryti. Neatsakingo gyventojų elgesio įrodymas čia pat. Štai kapinaitėse stovintis buitinių atliekų konteineris, ant kurio esantis užrašas, aiškiai nurodo čia nemesti žaliųjų atliekų. Deja, gyventojai to nepaiso. Žmonės čia meta sugreiptus lapus, nors prie pat kapinių vartų stovi pustuščiai žaliųjų atliekų ir stiklo konteineriai. Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centras informuoja, kad pagal valstybinio atliekų tvarkymo plano reikalavimus atliekų rūšiavimas būtinas ir kapinių teritorijose. Tai yra kaip reikalavimas aplinkos sauginis, kad būtų atskirtos žaliosios atliekos iš bendro atliekų srauto. Taip pat pagal tą patį planą yra nurodyta, kad atliekos turi būti rūšiuojamas jų susidarimo vietoje. Tai reiškia, kad kapinėse, kapinių teritorija turi būti atliekos rūšiuojamos ir tam sudarytos sąlygos. Atliekų tvarkytojai sako, kad daugiausia rūpesčių šiandien kelia tai, kad žmonės į vieną konteinerį suverčia žaliasias atliekas, sugreiptus lapus, žolę, gėles, žemes ir kitas biologiškai neskaidžias atliekas, indelius nuo žvakių, dirbtinės gėles, vainikus, kaspinus bei žvakių liekanas. Kadangi buitinių atliekų konteinerį surinktos atliekos šalinamos savartinę, kartu ir į juos patekusios žaliosios atliekos, o pūdamos jos skleidžia dujas ir didina savartino tūrį. Todėl mes ir rekomenduotumėm, kad tvarkant namiškių artimųjų kapus, pagalvoti apie tai, kad ir šioje vietoje, šioje srityje nesusidarytų atliekų. Na, tai yra, pavyzdžiui, įsigyjant žvakes, ypač artėjant visų šventųjų dienai, kad pirkti žvakides tokias, kurias galėtų panaudoti kelis kartus. Specialistai ne tik ragina puošiant kapus vainikais vengti plastikinių detalių, plastikinių gėlių, bet ir siekiant sumažinti žaliųjų atliekų kiekį, kapus puošti skalda ar plokštėmis. Per metus savivaldybėje vidutiniškai iš kapų surenkama apie 200 tonų atliekų. Primenama, kad į konteinerius, skirtus būtinėms atliekoms, turėtų būti metami perdirbimui dėl sutaršimo vašku netinkami indeliai nuo žvakių, dirbtinės gėlės, vainikų kaspinai. O žaliosios atliekos į tam skirtą konteinerį. Kaip ir kasmet eismo įvykių suvestinės pastebimai papilnėja prasidėjus rudeniui. Pagrindinės išaugusio avaringumo priežastys vis ilgėjantis tamsusis paros metas, netidus vairuotojai ir atšvaitus vengiantys dėvėti pėstieji. Vėlgi yra fiksuojamas aiškus padidėjimas eismo įvykių, kurie įvyko, pavyzdžiui, dėl to, kad pėstieji nedėvė atšvaitų. Tai vienas iš tokių svarbesnių akcentų vis tiek turi žmonės suprasti, jeigu jie eina tamsiu paros metu kelkraščiu, ne pėsčiųjų dviračių taku, tai būtinai privalu ir kelių eismo taisyklė sako, kad atšvaitas arba žibintuvėlis, arba šviesą atspindinti lemenį yra būtini atributai. Tačiau, na, kaip bebūtų gaila to pasiekti, dar nepavyksta. Šiaulių regiono kelių atstovai nuolat rengia įvairias akcijas, lanko visos Šiaulių apskrities ugdymo ir kitas įstaigas, dovanoja atšvaitus ir moko, kaip saugiai elgtis keliuose. Nors pastaraisiais metais atšvaitų naudojimas išties išaugo, to esą dar nepakanka. Tiesa, pasiteisino nuo praėjusių metų įvestas reikalavimas dviratininkams dėvėti šviesą atspindinčias liemenes. Labai nedaug dviratininkų liko be liemenių. Tai kažkaip, vat, dviratininkai tą paėmė labai smarkiai domėn. Pėstieji visgi ignoruoja dažnai.
Budėjimą ir stebėjimą šalies keliuose jau nuo praeitos savaitės pradėjo kelininkai. Kelius prižiūrinčios įmonės, sako, šiemai jau pasiruošusios. Tačiau to esą dar nepadarė vairuotojai ir kiti eismo dalyviai. Vieną reikia atsiminti, kad žiemai ruošiasi, turi ruoštis ne tik kelininkai, bet ir vairuotojai, ir pėstieji, ir visi turi ruoštis. Kadangi tamsus laikas, tai ir atšvaitai, vairuotojai padangos, keisti važiavimo ypatumus, vadinkime, nes paprastai sako, kelnikai nepasiruošia, bet kad nepasiruošia kiti eismo dalyviai, tai retai būna pasakoma tas dalykas. Statistikos duomenimis visoje Lietuvoje per šiuos metus žuvusiųjų skaičius yra penktadaliu mažesnis negu pernai. Tačiau sudėtingiausias periodas dar prieš akiją. Dažniausiai eismo saugumo situacija rudenį pablogėja tada, kai ilgai išlieka darganotos, lietingos ir apie nulį besilaikanti temperatūra. Visiems kažkaip atrodo, kad pasnygo slidu ir turėtų būti pavojingiau, tačiau taip nėra. Matyt, žmogus matydamas sniegą ant kelių, jis elgiasi adekvačiai. Na, o va, tos darganos visos ir jeigu jos susibus ilgiau, tai tikrai yra sudėtingesnės eismo sąlygos. Pasak Lietuvos automobilių kelių direkcijos specialistų, ateities planuose yra dviračių takų įrengimas, perėjų ir avaringų sankryžų rekonstrukcijos. Tad šviesa tunelio gale dar toli. Kol Lietuva pasieks Olandijos ar Vokietijos lygį, teks gerokai palaukti. Tačiau situacija gerėja. Pavyzdžiui, prieš 10 metų mūsų šalyje žuvusiųjų ar sužeistųjų keliuose buvo net 2 kartus daugiau. Vėstant orams nuolatinės gyvenamosios vietos neturintis asmenis suka galvą, kur praleisti naktį. Šiaulių miesto nakvynės namai jau ruošiasi naujam šaltajam sezonui. Norinčius prisiglausti nakčiai priimti ketinama nuo lapkričio 1 dienos. Tiesa, šį rudenį paspaudus šaltukui nakvynės namai kelioms naktims jau buvo atvėrę duris, siekiant apsaugoti benamius nuo nušalimų ar net mirties. Ir šiemet, kadangi buvo atšalę spalio mėnesį orai, buvo nukritusi minusinė temperatūra, tai tiesiog buvo bendro pasitarimo metu paramos teikimo komisijos posėdyje pasvarstyta, kad esant galimybei, būtinybei priimtume ir prieš lapkričio 1 atšalus ramą. Nors gyvenantys šiuose namuose turi laikytis tam tikrų taisyklių, iš kurių ir nesisvaiginti alkoholiu, socialiniai darbuotojai sako, kad per šalčius priima visus. Ieškantis nakvynės čia atvyksta patys, tačiau gana dažnai benamiai tarsi taksi paslaugomis naudojasi greitąją pagalbą arba policiją. Specialiosios tarnybos neturėdamos iš ko rinktis, juos čia ir atgabena. Pasitaiko atveju, kai policijos pareigūnams tenka į nakvynės namus sugrįžti atgal ir malšinti kilusius konfliktus. Be jokios abejonės, jeigu išnekame apie vienos nakties paslaugos teikimą, tai kai visokie vienas ateina tikrai stipriai išgėręs, kitas pakankamai tvarkingas ir kai vienoje patalpoje turi būti, taip kyla įvairių ir triukšmo būna ir muštynių pasitaiko, kai kviečiame policijos ekipažą. Tuo tarpu nuolatiniai šių namų gyventojai elgiasi atsakingiau. Šiuo metu dienas čia leidžia apie 70 žmonių. Norintis čia kurį laiką gyventi, turi gauti siuntimą iš socialinės paramos skyriaus. Kiekvieną gyventoją prižiūri ir konsultuoja socialiniai darbuotojai. Patys gyventojai sąlygomis nesiskundžia. Yra ir tokių, kurie čia suranda net antrasias puses. Gyvenimo sąlygos yra labai geros. Tik mums patiems reikia būti geriem. Ne tik ant draugų, bet ir draugę susiradau. O draugų tai daug, ypač va, socialiniai darbuotojai. Taip pat, nu aš taip mamas neturiu. Esu vienas. Tad ir mama, ir tėtė visas. Man viskas atstoja. Ar ko čia viskas, vanduo yra maudytis, įvirti ranko, labai čia patogu gerai. Šiaulių nakvynės namuose be nuolatinių gyventojų dar gali prisiglausti apie 30 žmonių. Esant reikalui galima priimti ir daugiau. Prieš 5 metus per didžiuosius šalčius buvo sulaukta antplūdžio. Tuomet per naktį čia buvo priimama net apie 60 žmonių. Norinčius čia pernakuoti Šiaulių nakvynės namai priima nuo lapkričio 1 iki balandžio 30 dienos.
Jau šį savaitgalį kelsimės valandą vėliau. Naktį į sekmadienį persukus laikrodžius vieną valandą atgal, teks vėl derintis prie naujo ritmo. Nors kartą trejiems metams jau buvo atsisakyta sezoninio laiko mūsų šalyje, atsižvelgus į Europos Sąjungos direktyvą dėl laiko įvedimo suvienodinimo, vėl buvo priimtas sprendimas sukioti laikrodžio rodiklės. Nors galėsim ilgiau pamiegoti, ne visi gyventojai džiaugiasi laiko permainomis. Ta pradžia labai sunki. Organizmas jau prisitaikęs prie dabartinio laiko. Aš manau, kad ypatingai gal senyvą amžiaus žmonėm sunku. Man nepatinka. Kodėl? Nežinau, man atrodo, kad bereikalingas darbas. Nereikalinga. Aš manau, kad daugiau problemų negu kad gera. Būna kokių kuriozinių situacijų, vėlavimų, kad pamirštat persukti laikrodį? Tai būna, bet nu, čia vis tiek viskas aišku, kad vieną valandą atsukit, tai nu, kelkis gal kaip nors, arba laikrodžiai persistato patys, išmanus, tai ne. Nebūna, vyras primena visą laiką iš vakarą, kad nepamirščiau persukti laiką. Tikriausiai jauniems žmonėms ir ypatingai vaikams tai yra negerai. Prisitaikyti prie laiko, anksčiau keltis, į mokyklą, į darželį. Neigiamą laiko sukiojimo įtaką žmogaus organizmui pabrėžia ir psichiatrai. Jų teigimu, išsiderinus bioritmui, ne tik pablogėjo daugelio sveikata, bet ir paūmėja depresijos, padaugėja savižudybių bei avarijų skaičius. Dažnas teigia nebegalintis laiko užmigti ar atsikelti, taip pat jaučia nuovargį ar išsiblaškimą. Žmogus būna jautresnis, dirglesnis, įsitempęs, kyla nerimas, įtampa, pablogėja nuotaika, pagreitėja nuovargis, aišku, kenčia ir darbo kokybė. Paumėja ir hipertonija, artritai, padaugėja miokardo infarktai. Pastebėta, kad padaugėja avarijų skaičius, būtent dėl pastabumo stokos. Psichiatrai teigia, kad jei kas paklausytų jų nuomonės, laikrodžio sukiojimo tikrai būtų atsisakyta. Ypač sunkiai prie naujo ritmo prisitaiko vyresnio amžiaus žmonės ir vaikai. Vaikai, kurie turi depresinius sutrikimus, jie, dėl sutrikusio miego, jiem depresija paūmėja. Taip pat vaikai sergantis tikais paūmėja nevalingi judesiai. Kurie turi šlapinimosi sutrikimų. Padažnėja tas naktinis šlapinimasis. Žiemos laikas tradiciškai bus atšauktas kovo paskutinį sekmadienį. Laikrodžio rodiklė pasukant vieną valandą į priekį.